kaip sakoma, laimėti nepasensta niekad ta mada. Tai koks jausmas iškovojus, nežinau, kokį 115 LKL titulą. Geras jausmas iš tikro, smagu vis tiek. Visą sezoną dirbi, treniruojas, nervuojas ir treneriai nervuojas, ir fanai nervuojas, bet pabaigti sezoną LKL trofėjom, LKL žiedais, tai manau, yra smagu. Tiek mum, tiek ačiū mūsų fanam. Šitos trečios rungtynės, ar jau buvo sunku kovoti, žinot, kad jūs tvirtai pirmaujate, reikia dar tą paskutinį žingsnį dėti? Ne, nesunku, nes serija buvo nebaigta, buvo dvi pergalės, o trūko trečios. Ir žinojom, kad kaip ir treneris sakė, ir mes patys žinojom, kad tikrai jie neatiduos tos pergalės, prašau, imkit tos žiedus. Jie kovėsi, jie žaidė, tikrai reikia rytą pagirt, nes po tiek daug bėdų sezone, jie tikrai su nauju treneriu stabilizavo situaciją ir tikrai, kaip pasakyt, tvirtai solidžiai sužaidė sezono pabaigą. Kaip pačiam nugara kažkas, ar ne, kaip jautiesi? Jo, nieko rimto, manau, čia kažkas. Manau, kad šiandien išgersiu vaistų ir pasitvarkys viskas. Treneris naujas, o išves moka gerai, ar ne? Na jau truputį parodėm, kai mes švenčiam per pirmą šventimą po taurės, dar jisai su tokiom akim rubiniai buvo, bet dabar jau po pergalės buvo prie keli žodžiais persimėtėm, sakė, jau laukia to mūsų šventimo rimto. Gerai, aš labai, Pauliu, su pergalės.